Labą dieną internete. Čia Darius Sikanavičius iš Savi Archeologija LT. Šiandien kalbėsiu labai svarbia tema, tai yra asmenybės ribos. Apie tai jau esu šiek tiek užsiminęs savo kitame video apie kopriklausomybę ir kontrapriklausomybę, bet šiandien tam skirsiu atskirą video. Tai pirmiausia, kas yra asmenybės ribos? Psichologija tai yra toks terminas, kuriuo apibūdinamos žmogaus taisyklės, principai, normos, ribos, nuo kurių priklauso, kaip žmogus suvokia save, kokį elgesį jis priima arba nepriima iš kitų žmonių, ir to žmogaus reakcija į kitus, kai jo ribos yra peržengiamas. Asmenybės ribos susideda iš žmogaus įsitikinimų, nuomonių, požiūrių, patirčių, savivertės, socialinių nuostatų ir panašių dalykų. Remdamasis visų šitų dalykų sankaupą, žmogus turi tam tikrą savęs ir savo ribų įsivaizdavimą, kuris objektyviai žiūrint gali būti sveikas, adekvatus arba, sakykime, neadekvatus. Apie tai plačiau šiek tiek vėliau. Asmenybės ribos veikia dvejopai. Nuo jų priklauso, kaip mes priimame kitų žmonių elgesį ir tai, kaip mes patys elgiamės su kitais žmonėmis. Na, asmenybės ribas galime įsivaizduoti kaip žmogus supanti tokį nematomą lauką, kuris, sakykime, apibrėžia žmogaus asmeninę erdvę, žmogaus asmeninę teritoriją. Tai yra tokia nematoma tvora, kuria žmogus apsitveria erdvę, kuri priklauso jam, kurioje jis jaučiasi saugus, iki kurios jis prisileidžia kitus žmonės. Asmenybės ribos yra trijų rūšių. Yra fizinės ribos ir jos iš esmės apibrėžia, kas ir kokiomis sąlygomis, kokiomis aplinkybėmis galimus liesti ir naudotis mūsų, sakykime, nuosavybę. Yra protinės ribos, jos leidžia mums turėti savo mąstymą, savo įsitikinimų, savo mintis ir nuomonę. Ir yra emocinės ribos, jos yra susijusios su mūsų emociniu aparatu. Jos padeda mums jausti savo emocijas, atskirti jas nuo kitų žmonių emocijų, su jomis tvarkytis ir atsiriboti nuo kitų žmonių pavojingų, žalingų ar manipuliuojančių emocijų bei būsenų. Taigi, asmeninėmis ribomis mes apsibrėžėme save kaip žmogų. Ir fizinį kūną, ir savo sąmonę, tai yra kas gyvena čia mūsų galvoje. Kaip visa tai atrodo praktiškai? Na, turbūt visi esame patyrę kažkokių situacijų, kai, sakykime, sutinkame naują žmogų, o jis kalbėdamas su mumis ima mus liesti, ar stovi per arti, arba atsisėda prie pat mūsų, arba pradeda mums kažką labai primiktinai siūlyti ir panašiai. Tokiais atvejais mes pasijuntame kažkaip, na, nepatogiai. Ir tas nepatogumo jausmas rodo, kad žmogus pažeidžia mūsų asmenybės ribas, tai yra įsibrauna į mūsų asmeninę erdvę. Labai ryškus, ekstremalus asmenybės ribų pažeidimo pavyzdys galėtų būti fizinis smurtas arba seksualinis smurtas arba kai iš mūsų pavagė mums priklausantį turtą. Tai yra, kai vienaip ar kitaip įsibraunama į mūsų kūną, į mūsų asmeninę fizinę erdvę ir mūsų nuosavybę. Čia yra tokie jau labai ryškus pavyzdžiai. Kai pažeidžiamo žmogaus asmenybės ribos, jis dažniausiai renkasi tarp trijų elgesio variantų. Pirma, tai yra išvarimas iš savo ribų saugojimas. Na, jeigu kažkas pažeidžia mano ribas, tai aš galiu gražiai, aiškiai ir tvirtai pasakyti ar paaiškinti, jog toks elgesys man yra nepriimtinas, o jeigu reikalinga, tai galiu kažkaip parodyti ir griežčiau. Antra reakcija yra pabėgimas, atsitraukimas, savo ribų atitraukimas. Na, jeigu aš esu čia, mano ribos yra čia ir kažkas jas braunasi, tai aš tiesiog atsitraukiu, tokiu būdu patraukiu savo ribas ir jas niekas nebesibrauna. Ir trečias variantas, trečia galima reakcija yra sustingimas, pasidavimas, nieko nedarimas. Tai yra žmogus pasiduoda, paklūsta, neprieštarauja kito žmogaus elgesiui ir žinoma tą daro savo asmenybės sąskaitą. Su fiziniais dalykais susijusias ribas pastebėti ir apsibrėžti yra daug paprasčiau, todėl nemažai žmonių jas suvokia neblogai. Daug sudėtingiau yra apsibrėžti savo identitetą, savo asmenybę, tai yra tai, kas aš esu kaip žmogus viduje. Toliau apie asmenybės ribų tipus. Dažniausiai išskiriamos keturių tipų psichologinės asmenybės ribos, tai yra keturi tipai, kaip skirtingi žmonės suvokia
ir apsibrėžia savo asmenybės ribas. Pirmas tipas yra minkštos, nuolaidžios asmenybės ribos. Tokias ribas turintys žmonės dažnai nesuvokia, kas yra kaip asmenybė, jų asmenybės ribos susilieja su kitų žmonių ribomis. Toks žmogus, na, nejaučia, kur yra jis, o kur prasideda kiti žmonės. Jis leidžia kitiems pažeidinėti jo ribas. Taip pat toks žmogus lengvai pasiduoda kitų manipuliacijai, lengvai pasiduoda kitų žmonių įtakai. Jam labai baisu pasakyti ne, jis yra nuolankus, jis mano, kad kitų poreikiai yra aukščiau už jo poreikius. Taip pat toks žmogus neretai yra priklausomas nuo kitų, jis jaučiasi turintis mažai kontrolės gyvenime. Tokiam žmogui, kaip matyti, būdinga žema savivertė, žemas pasitikėjimas savimi. Ir toks žmogus neretai pasižymi stipriu magišku mąstymu. Tai yra, na, jis nelabai suvokia, kas yra tikra, kas yra ne. Jis įpainioja realybę su įsivaizduojamais dalykais, nežino, kas yra tiesa, kas yra netiesa. Todėl turi nemažai klaidingų įsitikinimų ir kartais sunkiai suvokia pasaulį. Antras tipas yra kietos, nelankščios ribos. Tokias ribas turintis žmogus yra emociškai užsisklendęs, apsišarvavęs, jis nepagristai neprisileidžia kitų, bijo pasirodyti pažeidžiamas, bijo emociškai atsiverti ir panašiai. Toks žmogus neretai gali elgtis agresyviai, gali nepaisyti kito žmogaus ribų, gali stengtis dominuoti prieš kitus žmones. Ir tokiam žmogui būdingas, na, išpūstas, dirbtinis, netikras pasitikėjimas savimi. Trečias tipas yra, na, tokias, sakykime, korėtos, skylėtos asmenybės ribos. Tokios ribos yra minkštų ir kietų ribų kombinacija, na, toks vidurinis variantas. Toks žmogus nėra tikras, kiek ir ko jam įsileisti, o ko neprisileisti, abejojantis. Ir toks žmogus suplaka kitų žmonių ribas su savo, bet ne tiek, kiek minkštas ribas turintis žmogus. Tačiau daugiau negu kietas ribas turintis žmogus. Ir ketvirtas tipas yra lankščios asmenybės ribos. Tokias ribas turintis žmogus yra šiek tiek panašus į kietas ribas turintis žmogų, nes jo ribos yra taip pat aiškios, tvirtos, bet lankščias ribas turintis žmogus moka save ir kitus vertinti racionaliai, adekvačiai. Jisai supranta, kiek ir ko galima prisileisti, o ko ne. Toks žmogus nesusilyja su kitais, kaip kad minkštas ribas turintis žmogus, bet taip pat ir nepagristai neatsiriboja nuo kitų žmonių. Jis nejaučia nepagristo nesaugumo. Ir toks žmogus nepasiduoda manipuliacijai, jis pats nemanipuliuoja kitais, jis gerbia sveikas savo ir kitų žmonių ribas. Ir kaip minėjau, savo video apie kopriklausomybę ir kontrapriklausomybę, minkštas ribas dažniau turi moteris, o kietomis ribomis dažniausiai pasižymi vyrai, bet aišku, nebūtinai. Taip pat neretai būna, kad mūsų ribos kinta priklausomai nuo situacijos, be to, su skirtingai žmonėmis mes turime skirtingas asmenybės ribas. Na, vienokios ribos yra, sakykime, su mylimu žmogumi, kitokios yra su draugu, dar kitokios yra su bendradarbiu ir dar kitokios yra su nepažįstamu žmogumi. Sveikos asmenybės ribos, man atrodo, yra svarbiausia tarpusavio santykių dalis, nepriklausomai nuo to, kokio tipo tie santykiai būtų. Ką mes turėtume žinoti ir mokėti šią temą, šią asmenybės ribų temą? Aš čia esu užsirašęs keletą punktų, tai nenoriu nieko praleisti, todėl perskaitysiu tiesiog. Tai pirma, turėtume mokėti atskirti įvairias asmenybės ribas. Antra, turėtume įsivardinti svarbias savo gyvenimo sferas ir aspektus, kur mums labai svarbu taikyti sveikas asmenybės ribas. Trečia yra įsivardinti, kokias ribas, kokiu gyvenimo aspektu mums yra svarbios, tai yra kas mums svarbu, ką mes norėtume parodyti kitiems žmonėms, kokias normas pateikti. Ketvirta, mokėti atpažinti nesveikas, žalingas asmenybės ribas. Penkta, mokėti nusistatyti sveikas asmenybės ribas. Šešta, mokėti tinkamai parodyti, paaiškinti, na, kažkaip sukomunikuoti kitam žmogui tas savo ribas, kurias mes jau nusistatėme. Septinta, būtų mokėti sveikai savo ribas apsaugoti, jeigu kažkas jas braunasi, tai ką daryti sveikai, kažkaip neperdedant. Aštunta, būtų mokėti tinkamai gerbti kitų žmonių ribas. Tai yra jų nepažeidinėti, su jomis nesusilieti ir panašiai. Kai ką iš šių dalykų aš aptariau šiame video, apie kai ką kalbėsiu ateityje,
susijusias nuorodas, kaip visada įdėsiu į video aprašymą apačioje. Jeigu šitas video jums buvo naudingas, galite paspausti like, galite jo pasidalinti su kitais, man tai tikrai būtų naudinga, man padėtumėte. Jeigu nenorite praleisti kitų video, galite užsiprenumeruoti šitą kanalą paspausdami subscribe. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki pasimatymo.